ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Šimas Bhagavatam, pirma giesmė, pirma dalis, ketvirtas skyrius, Šri Narados pasirodymas. Ir šiandien skaitysime 26 tekstą. Eivam, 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 Pravritasya, Pravritasya, Evam pravritasya, Evam pravritasya, sada, sada, Evam pravritasya sada, Evam pravritasya sada, Bhutanam, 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 Shreyasi, Shreyasi, Bhutanam Shreyasi, Bhutanam Shreyasi, Dvija, Dvija, Bhutanam Shreyasi Dvija, Bhutanam Shreyasi Dvija. Evam pravritasya sada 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 bhutanam shreyasi dvija. Sarvatam makenapi, sarvatam makenapi, sarvam anatkapi, Sarvamakhyati yada, Sarvamakhyanati yada, Sarvamakhyanati yada. Natusyat, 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 Dhridhyam, Dhridhyam, Natusyat Dhridhyam, Natusyat Dhridhyam. Tata, Tata, Evam pravritasi sada bhutanam shreyasi dvija sarvam makenapi yada nasudya dridhyam tatham. Transkriptas. Evam. Evam. Taip. Taip. Pravritasya. Pravritasya. Dirbant. Dirbant. Sada. Sada. Visada. Visada. Bhutanam. Bhutanam. Gyvų būtybių. Gyvų būtybių. Shreyasi. Shreyasi. Didžiausiai gerovei. Didžiausia gerovė. Dvidža. Dvidža. O du kart gimusieji. O du kart gimusieji. Sarvat makena. Sarvat makena. Api. Api. Kiek išgalint. Kiek išgalint. Jada. Jada. Kada. Kada. Na. Na. Ne. Ne. Atušiat. Atušiat. Pasitenkinu. Pasitenkinu. Hridayam. Hridayam. Protas. Protas. Tata. Tata. Tada. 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 Vertimas. O du kart gimusieji brahmanai, nors išminčius dirbo rūpindamasis visų žmonių gerovę, širdyje jis nejuto pasitenkinimo. O du kart gimusieji brahmanai, nors išminčius dirbo rūpindamasis visų žmonių gerovę, širdyje jis nejuto pasitenkinimo. Komentaras. Šilas Prabhupadas. Šri Vyasadeva dirbo galvodamas apie visos žmonijos gerovę ir parašė kūrinius savo vertę, nenusileidžiančius vedomis. Tačiau jis nepajuto vidinio pasitenkinimo. Atrodytų, šis darbas turėjo Vyasadevai suteikti pasitenkinimą, tačiau taip neatsitiko. Pakartosiu dar vertimą. O du kart gimusieji brahmanai, nors išminčius dirbo rūpindamas visų žmonių gerovę, širdyje jis nejuto pasitenkinimo. Apie ką eina kalba, mes pamenam jau už ankstesnių tekstų. Aiškia, Šila Vyasadeva ateina prie Sarasvati upės, ankstų rytą, visi maudo. Pasitiesė iš varžybės kelimėlį, atsisėda, įeina į gilę meditaciją, jis atsijungia nuo materialaus pasaulio, tuo metu jo neveikia trys materialios gumas, neveikia kaip mūsų dabar, nepersimėkia nei išmanimas, nei aistra, nei dorybė, jis transcendentinių būsenų. Ir ką jisai pamato, ką jisai jaučia, jis įeina į visą kosmosą pradeda įgėti, aiškiai, matosi, jis mato, kaip gimsta visata, kaip jinai didėja, kaip jinai auga, kaip visa visata užpildoma gyvumais būtybėmis, kaip Brahma, reiškia, pagimdo pirmosius mūsų protėvius pradžia plačius, ir kaip vyksta visa kūryba, jis mato, kaip atsiranda, reiškia, visa 14 planetinių sistemų, kaip viskas vyksta, reiškia, kaip auga, kaip čia gimsta, kaip miršta, kaip viskas sukosi, mato viską, tokia jau būsina.
Jo neveikia laikas, visą dienos reiškia, jis už laiko ribų, tuo metu jis nesenstas. Jo protas ramus, jis mato, kaip eina viena juga po jugos, reiškia, kaip atina aukso amžius, kaip sidabro, kaip bronzos, kaip akmens amžius, va šitas paskutinis, kaip viskas sukas, kaip žmonės, kaip žmonių gyvenimo trumpėja, stokmėlis, reiškia, trumpėja, kaip viskas nyksta. Įsivaizduokit, aukso amžius, kai visi praktiškai dorybingi, visi dori, kai visi žino, ką daryti kiekvieną dieną, kai nėra ligų, kai nėra žiemos, kai viskas žaliuoja, viskas gražu, reiškia, visiška dorybė, sunku pasakyti, reiškia, melo, apgaulės, kai visi garbina viešpatį, kai viskas, nu, rojus, o jis visą tą mato ir mato, kaip su kiekvienu amžiu, reiškia, praeina ten 1,780,000 metų ir reiškia, viskas sumažėjo po 10 kartų, atėna sidabro amžius, tai juga paskui vaparą, juga vakalį, juga. Ir jis viską tą regia. Ir jis mato net, kaip baigsis visus tos visatos egzistencijai. Mato, kaip baigsis egzistencija visos tos žemės mūsų. Ne tik žemės, mato dar plačiau visus visatos. Jis mato, kaip tuo metu po 5000 metų, vat jis mato, kaip mes čia dar gyvensim, kad mums reikės knygų, mums reikės dar kažko, kaip viskas atsiras, ir jis mato, nu jis, sakym, vesadavo tuo metu džiausias aiškiaregis. Nu, dabar nėra tokio aiškiaregio, kurie ten pamatytų, įeitų tokį kosmoso, reiškia, visą vaizdą, kūrimą, egzistavimą ir sunaikinimą. Jis toks vienas pirmųjų, reiškia, aiškiaregių. Aišku, jis yra rašytinė Dievo inkarnacija, pats Krišna tokia forma atėjo, bet vis tiek jis žmogaus kūne, reiškia, jis visą tą daro kaip paprastas žmogus ir jis parodo, kad kiekvienas gali tokią būseną pasiekti, suprantat, jeigu atsiduotų viešpačiu, reiškia, žinotų, ką reikia kiekvieną dieną daryti, irgi taptų aiškiaregis žmogus, reiškia, daug matytų, daug jaustų. Kaip mano mokytojas šiandien dar klausiau ryte jo aiškinimą apie džiapą, sako, jeigu žmogus kartuoja džiapą ir 4 ratus kasdien su kalba, jis jau gali atskirti melą nuo tiesos. Jis jau mato, tas žmogus meluoja ir nemeluoja. Jau kas vieną dieną 4 ratus su kalba tiek apsivalai, kokias žmogus gali. Man tokiu saudiškai tarp aiškiaregiu. Jau tu ten tas meluoja, nemeluoja. Nu, gudrauja ir negudrauja. Ir tiesą kalba, matot kaip. Čia pas kiekvieną gali įsivalyti. Jeigu daugiau su kalibrato, dar daugiau, matot. Ir duota dvasinė tokia praktika, kaip valytis. Ir va, mes tada mato visą kosmosą. Ir jis mato, kaip atina va, tas kalio amžius. Ar jam, kaip sakant, gyvam esant, jau prasidėjo kalio amžius praktiškai. Tos jau ištakos, jau dūstelio ta energija, ta dvasia, kad viskas blogėja. Ir jis ištosi, va, užrašo vedas. Užrašo vientisą, skiriu vientisą padaro, reiškia, pilnatvė. Bet jis supranta, kad jis tai supranta tas vedas. Bet va, ateityje žmonės, kurie gyvens, tu vedo neperskaitį, nesupras, nemokės, neįtartina. Žemė didžiulė, išreikia. Sakoma, anksčiau buvo viena kalba, sanskritas, ir va su tais amžiais, kai pas žmonės vis auga ego, kaip auga ego, mes visi norim būti kaip atskiriai gyventi. Tokie jau mūsų būsenų, individualus, nes, reiškia, ir, reiškia, pradeda, viena tauta kažkur iškeliauja, kita, tai čia penktai taip skirstosi, reiškia, ir sako, buvo laikotarpis, kai buvo 5000, tiek įsiskirsti žmonių, reiškia, tiek grupelių, nors buvo vienu tarpu, reiškia, visa vedinė kultūra, visas pasaulis buvo vedinis. Bet vis va, žmonės kaip skirstus, nenori, tas žinojimas visgi tas smenga. Ir dabar sakoma, yra tik 3000 kalbų. Tai va, visą dievas supranta, kad nieko nebus. Reiškia, jis suskirsto, vedasi 4 dalis. 4 dalis paskirsto, nes supranta, kad žmonės nepims tiek, neišmoks, nesupras. Tai 4 dalis. Ir kiekviena veda padalyje, reiškia, kiekviena mokinį duoda. Vienam, antram, trečiam, ketvirtam. Patiems geriausiams, kurie gali tas vedas, sakykim, atnešti paprastiems žmonėms, paaiškinti. Tie mokiniai, mes jau pradė, kada kalbėjom, kiekvienas mokinys tą vedą dar suskirsti 4 dalis. Kiekvienas mokinys turėjo dar 4 mokinius, kuriems perdavė tiesiogiai kaip užduotį, kaip nurodymą, išmokti vystyti ir toliau perdavė. Va, iš 4 mokinių tapo tos vedos 16, reiškia, dalių. Ir taip paskui mes sakėm, kad atsirado kiek 400, kad ir 1380, ne? Tiek vedų, tiek reiškia tų šakelių, kaip medis užaugo vedus. Bet jis taip ir tai dar nebuvo nepatenkintas, vas tada suprato, kad dar kažko trūksta, kad žmonės vis tiek netaip sudalinta, reiškia. Praktiškai iš kiekvienos to šakelės gali suprasti, ką turi čia gyvenime daryti, kas yra esminga. Kas yra esminga. Ir ta kiekviena šakelė,
1380 duoda paaiškinimą, ką reikia veikti, kokia žmogaus paskirtis. Ir jis eimasi, ką darom, jis rašo Mahabharatą, reiškia didžiulį epą, kuris, kaip vakar skaitėm, reiškia, skirtas kam, reiškia, skirtas šudrums, reiškia, du kart gimusių draugams ir moteriams, reiškia tiems, pas ką nėra praktiškai intelektų, pas ką yra, čiūčiūt protų, taip yra, taip aiškina, Prabhupada taip aiškina, pats viešpats, reiškia, va, taip ir rašo, galvodamas apie moteris, darbininkus bei du kart gimusių draugus, jis sukuria didelį epą Mahabharatą. Mahabharata iš esmės prieinama kiekvienam žmogui, kadangi patraukia šitas kūrinys prie to, kad ten apie šitos istorijos, reiškia, taip, kas mūsų gyvenime vyksta kasdienybėje, santykiai, pokalbiai, kūrimas, karyba, reiškia, viešpaties garbinas į Mahabharatą, irgi žmogų gali privesti prie Dievo, jeigu žmogus skaito, reiškia, pradėti tikėti. Bet mano dėti Mahabharatą, jeigu taip žiūrint šiais laikais, iš šių laikų pozicijų, jie priima kažkas kaip pasakojimo, kaip, taip, žinot, kaip istorinė kažkokia, pasakojimo kažkur, bet žmonės neigia, kad taip galėjo būti, kad buvo Kurukšetos mūšis, kad 18 dienų karas vyksta, reiškia, kad ateina dvi grupuotės, reiškia, didžiulės armijos, kad vienu metu, reiškia, per tą 18 dienų žūsta 600 milijonų žmonių, 600 milijonų, ir kad ten visi kaunasi kšatriai. Kaip vyksta, reiškia, kokie ginklai naudojami, skraido, atominis bombus, viskas suvokti, reiškia, visiškai buvo to nesuvokimo. Prieš 18 dienų šūsta 600 tūkstančių. Ten parodami viešpatie žaidėjimą, viskas iš Kardžūną, Krišiną, daugiau to nieko nesugalvosi. Va, net jis... Ir, nors jis matot, parašo Mahabharatą, atliko didžiulį darbą, tiek įdėjo, tiek meditavo, tiek prajautė, tiek matė, ar ne, bet jis tai nejautė pasitenkinimo, trūkų pasitenkinimo nėra, jis tiek padarė, va tai rašo. Čia sutakos vamis, sako, Namišranijos miške, išminčiams, kur jau susirinko labai daug, 60 tūkstančių išminčių, jis jiems dėsto, čia sutos gosvamio žodžiai, sako, du kart gimusiai brahmanai, reiškia, tam susirinkime, dalyvauja tik brahmonai, aukščiausias visuomenės sluoksnis, greitinėlė, kurie veda visą žmonijai priekį, kurie visai žmonijai duonuoja meilį Dievui. Ir sako, du kart gimusiai brahmonai, nors išminčius dirbo rūpindamis visų žmonių gerovė, širdėjais nejuto pasitenkinimo. Matot, išminčius, kiti gali galvoti, ką jis čia dirbo, ne? Sėdėjo, meditavo, Bet jeigu nebūtų šilus Vasudevas, mes va nebūtumėm prie jie prie Vedo, mes nežinom kaip gyventi, mes būtumėm negautumėm tos instrukcijos. Vedai tai instrukcija. Įsidokit, jeigu mes nupirktumėm sudėtingą aparatą, kurio niekart nebuvo matę, niekartų. Ir pasakytų ten, šitas aparatas ką daro? Sakytų, mes tokių gal neturim dėlų. Sakytų, jis pats, reiškia, paima žolą nukabina, jis įdeda, reiškia, išskalbs, išlygins ir pakabins, jis pats čia išlygins, va žmogaus kaip jau nereikia. Čia viskas sutvarkys, jis jau uždurkės, nuplaus, palaistys gėlės, ką dar, oras sutvarkys, kad čia grinas oras būtų, reiškia, šilumos, visko pakaktų, o toks aparatas, mums tokį padovanoja aparatą. Ir sako, va, imkite šitai, turėkite. Mes ačiū, pasinešam tą aparatą, mygtukų daug, ar ne, jis didelis, sakykime, o ką spaudyti, mes ir pradėtumėm, praktiškai žmonės taip ir daro dažniausiai, kokį prietaisą mums įpirka, jiems tokios mes skaito. Ten gintuvas, dar ką mes įjungi, toks, mes tiesiogiai, matot, intelekto trūksta, ką lemžiai, mes bandom proto vadovautis. Mums tokia yra, reiškia, kai spaudys. Taip kaip vaikai, matėt. Jis mato razitį, razitį, aha, skidutė kiša kažką. Dėktuką, šiuduką, vieni kartais ir gauna per rankas. Taip, iš tikrųjų, va ir su vedomis. Vedos yra, bet niekas nestudijuoja. Tas pats yra šventrašiai, ar Biblija, ar šitai Koranas. Mažai kas studijuoja. O jeigu studijuoja, nesilaiko instrukcijos, savai daro. Savai visi, žiūrėkit, tų knygų šventraščių yra pilna, vedų, kaip sakant, vedos yra. Bhagavad Gita, Šimat Bhagavat, taip vediniai visi kurniai, Kuranos, kaip mes sakėm, ar ne, va, tūs keturis vedus, plus Biblija, reiškia, ar Tibeto mirusių knyga, ar ten Kuranas, bet kas vadovaujasi. Nors ten reikėtų taip kaip parašyti, taip daryti, čia tikrai instrukcija. Dėl to tiek problemų, kaip vaikas įkiša
Ir jis atėjo tą vinį gaunas, elektros stovį gali nutvėninti arba deginti ranką. Kai mes nupirkam prietaisus, kartais nežinom, kaip elgtis, sugadinam. Taip ir čia, jeigu mes nesakam vedų, mes sugadinam savo gyvenimą. Mes darom, kaip mums išėina, kaip protas rodo. Mes nevadovaujamės jomis. Mes nevadovaujamės dvasinių mokytojų nurodymais. Yra mokytojas, jis sako, daryk taip, mes, gal kitaip, lengviau. Mes renkamės lengviausiai kelią. Užtat, paskui mes gauname per galvą, gauname per piščiukus, o taip. Kaip gauname? Taip gauname. Labai paprastai, lygų forma, kančios forma, nerimo forma, blogos santokos, blogi vaikai, nelaukti palikonys, nesusitvarkom. Ir tai klajojam, darbo nėra, sveikatos nėra, kadangi mes nevadovaujamės vedomis. Ir čia, Sutoks sako, išminčius dirbo rūpintamis visų žmonių gerovę. Matot, jis buvo tas didysis konstruktorius, kuris kontravo vedas ir norėjo, kad kiekviena mums daitų. Kad daitų išminčiams, kad daitų šatriams, kurie valdo, daitų reiškia vaišiams, kurie prekiavo, daitų šūdams ir daitų žemiau už tų, kurie stojo vediniai visuomeniai. Vediniai visuomeniai, ką žinau, tai čia rašo, reiškia, moteris, kurios dabar, sakėm, viską užmiršta šiam gyvenime ir elgiasi kaip vyrai. Net nežinau, kaip būti moterim, reiškia, darbininkai, kuriems aktualu tik dirbti. Ne? Praktiškai visas pasaulyje dabar yra darbininkų klasė. Visi nori tik dirbti, paklauskite. Net jeigu jis yra verslininkas, politikas, jis sako, darbo noriu, darbo neteksiu viskas. Seime baigėsi laikas, kur man reiks dirbti, matot? Visi seime turėtų būti kaip brahmanas, jis turėtų matyti ir galvoti, kurti apie reiškia, žmonių gerovę, galvoti, kaip čia padaryti, kokius įstatymus priimti, kaip sutvarkyti. Kad visi žmonės gyventų gerai. Iš tikrųjų, Seimo nariai neturėtų pinigų jiems, tada jis būtų nepriklausomas. Suprantat kaip? Jau niekas turėtų gyventi šaukų, bet kas dabar gyventi šaukų? Negali. Jis yra priklausomas nuo tų, kurie moka iš pačios, kaip jis galvoja, kaip mokesčių surinkti, kuo daugiau, kaip apraudyti žmonės, kad būtų čia mums užtektų pasitenkinti, kad daugiau atostogų, kad kažko nupirkti. Suprantat, jie neišmasto, nėra tiek net intelekto aprėptų visos valstybės mastu. Sukurta pilna struktūra, kaip jinai valstybė, kiek yra aparatoriai, šitą vyriausybę, ten iš dar merai, dar žemiausios, reiškia, struktūros valstybė. Ir valstybė, jiems gali atrodyti, kad suvaldo tą valstybę. Bet kiekviena valstybė, esanti, egzistuojant iš tam pasaulyje, yra kažkam skolinga, turbūt žinot. Kiekviena valstybė iš kažko skolinasi, pradant Jungtinėmis Amerikos valstybėmis, baigiant Lietuvą. Visi skolingi jau net paskaičiuota, kad 20 metų į priekį kiekvienas. Mūsų vaikas yra skolingas kažkiek tai valstybėje, kaip pilietis, reiškia, 20 tūkstančių, 30 tūkstančių litų įsivaizduojate. Jie dar negimė, bet žmonės jau gims, jie turės atidirbinėti tėvų senelių skolas. Kodėl taip? Todėl, kad visi išvaisto lėšas, kur nereikia, niekas nemato, niekas nemoka biudžeto sutvarkyti. Kai žmogus tai padaro, tarkim, jis pasiskolina, negali gražinti, ką daro, persikoja, antstoliai, sudina į kalėjimą, dar kažkur. Jam uždaro sąskaitas nieko negali, jis smaugia. Bet kai valstybė tai padaro, tos pačios valstybės piliečiai išrinkti, nemoka suvaldyti biudžetą, tai niekas nebaudžia. Tipo, galima pasiskolinti, suprantate. Tai visi gyvena patyti sąskaitą. Tai va, Vasilijus matė. Jis matė tą ir jisai, reiškia, parašė vedas, jas padalino, reiškia, jisai parašė va priedus. Ten tai yra tada, ir jis vis tiek jautė, kad kažko trūkti, ką jis jautė. Mes vėliau, reiškia, kalbėsim. Čia sako, Prabhupada, jis nejautė vidinio pasitenkinimo. Mes, tai matot, mes dažniausiai kaip šitam gyvenime, ko džiaugiamės? Džiaugiamės tai, kas yra išorė, kas išorė, pasakymo. Jūs gal suprantate, va čia atėjo, suprantate, kad džiaugsmas yra vidinis. Jeigu šiai ten į gatvę arba su kažko pakalbėti iš materialaus po pasaulyje, pasakytų, kad kas džiaugsmą teikia. Džiaugsmą teikia labai, ypač jaunimas, ką jie atsakytų, reiškia. Džiaugsmą teikia išoriniai tie dirgikliai arba objektai. Kokie paklaustume, kas mašina, jeigu tai mašina. Taip, jeigu gali naiti į filmą, į teatrą, į diskoteką, nusipirti alkoholio, gimtadienį kažkur pašvesti, pirkti išvažiuoti, užsienį išskristi, ar ne, namo pasistatyti. Ir taip va visi pradėtų vardinti, sakytų, tas džiaugsmas, apsivesti, ištekėti. Bet jie visi džiaugsmai rūbą gražesnį nusipirkti. Daugybė gyva patelių, moterų nori kaip gražių dažų, gerų, sakykime, kažkokių papuošalų, išskirtinių rūbų, kad aš vienadai patrodyčiau, rankinukų, dar ką nors.
visi kaip pusėlė, paklauskite, vyrai pusėlė, gražius, geros mašinos, gero darbo, gal treniruoklių gerų šitai, į medžioklį išvažiuoti, į žvejybą, dar kažkur. O taip, čia yra išoriniai tokie pasitenkinimo stimuliatoriai, kurie tik laikinai suteikia džiaugsmą. Nu, daugelis žmonių suteikia džiaugsmą, vat nuėti į restoraną kažkur prabangų pavalgyti, po prabangesnis iš šitų, aš jau galiu per langą žiūrėti, jaustis pasitenkinimą, sėdžiu ten vaikštų, aš valgau. Tai daugiau, tai palankas nuvažiavė, teko būti daugiau gyvenime. Ne, sėdė ten vaikšto, aš valgau, žmogų žiūrėjau. Atneša man paduoda, man patarnauja. Čia jeigu išorinis, bet man tas džiaugsmas visada yra trumputis. Kol valgome, kol gerime, kol turime tą drabužį, kol santykiai geri, kol įsimylime. Kol įsimylėjame, mes visi jaučiamės palaimą. Ir tas žmogus ten, oi, kaip smagu, viskas, kaip sakant, kaip smagu, koks yra didžiulis džiaugsmas. Bet paskui reikia gyventi. Yra sudėtinga. Vakar vakare man rašo viena panelė, sako, mano draugas, nu, tam įsipylė benzino, norėjo pagazinti tėvus, reiškia, uždegė žiebtuvėlį, nes, kaip suprato, buvo konfliktai su tėvu, su ja, reiškia, įsipylė benzino ir sako, taip rankui žiebtuvėlį, čia gazina tik, matot, nu, tai aišku, nelaimė, bet žiūrint, reiškia, visiškai nepatinka, vis, čia, žiebtuvėlį, dviejas pustelis, dega visas. Pradėjo šaukti, aišku, kažkas gelbėti, Dievas pala gelbėti. Tai kai įsivėlis, tai buvo tas pačios sudėtinga. Čia tik filmuose rodo, kai dega žmogus, tam, reiškia, išgelbsti visą kitą. O čia ne filmas, čia tikrovė. Jis apdega 60% savo kūno, 60%. Ir jis dabar savo guli ligoninėje. Buvo viena mieste, pervežė į Kauną. Ir jis sako, aš kasdien, nu, ne kasdien, beveik kasdien atvažiuoju, melžiuosi, ten visą kitą, ką daryti, kaip jam padėti. Aš jį taip myliu. Gerai, sako, jūs, nu, aš jau ten būsiu su jūsų gyvenimu, gerai, sako, taip jam įsakyk, balsu, vat, jis, kad šalia, jis nekalba, ne, nu, bet turėtų girdėti, jis tiek daisi į jo sąmonę, sako, kad aš tai myliu, aš tai mylėsiu ir globosiu visą gyvenimą. Jis sako, kam jam sakyti, kadangi aš taip ten visą gyvenimą globosiu. Ir kaip jam globoti, jeigu mes jis pasveiks, mes ten būsim kartu, jis sako, jūs net nesuvokat, ką reiškia globoti. Jūs net nežinot, kiek dar laukia. Prieš akį pas jūs kliučių, nu, jis pasveiksta, viskas gerai, vedės, kaip tai nebėgė, reiškia. Viskas gerai, bet žmogus net dabar atrodo, reiškia, kadangi tai yra kančia, bloga, jie taip atrodo, kad va, jie bus kartu, bus laimingi visą gyvenimą, ten bus meilė, dar kažkas. Tai dabar taip atrodo, kaip ir mums kažkada atrodė. Bet kai šiais, kai dar ves, jeigu ves, kai reiks kartu gyventi, ta kančia jau vėl tings, atsiras kitos kančios, tai jau tas pasaulis sukurtas. Ir tas atrodys, nu, kiek yra problemų, o taip galima, reiškia, matyti, arba kaip jie net, jeigu gyvens, kaip bus prieki. Tai tik atrodo, kad kančios baigsis, kai kūnas pasveiks, ne? Kančios tik prasidės, kai kūnas pasveiks, ir tas žmogus atsigaus. Tai dar kartu gyvens, dar daugiau problemų. Ir pažiūrėkim, turim visi šeimas, daugelis čia. Kaip sudėtinga gyventi, kartu, kai sueini. Kiekviena diena yra kančia savotiškai, jeigu nėra Krišnos sąmonės. Susiduri su daugybe problemų. Daugybe problemų, jas atrodo nebeįmanoma. Nebeįmanoma, o kažkada mes to nežinojame, kai pradėjom gyventi, kai įsimylėjom, atrodė, būsim kartu, tik laimė didės. Bet laimė nedidėja, kai kartu esi. Pastoji kažkas pakiša. Vieną kiaulystę, antrą, trečią, tai vyras, tai žmona, tai vaikai, tai kaimynai, tai dar. Tu problema auga. Čia yra didžiausia iliuzija. Laimė gali didėti, jeigu mes atsiduodam Dievui. Krišnai, jeigu atsiduodam, tas laimė didės su kiekviena diena, jis palaikys ir mūsų kels. O jeigu atsiduodi tam savo žmogą, jis nori tarnauti. Mes patys pirmiausia nenorim. Ir jis nenori. Ir viskas užburtas ratas. Aš noriu, kad man duotų. Jis irgi nori, kad duotų. Reiškia, magnetai skirtingi. Neatsisukam taip, kad trauktumėm vienas kitą. Mes nusukam ir mūsų stumė. Ir kaip čia prieiti? Kadangi vienas su kitu, nugaras esam atsukę. Vakai, kokios problemos. Ir vas vėl matė. Taip ir jis, reiškia, nejautė to pasitenkinimo, kaip parašė. Kodėl jis nejautė pasitenkinimo? Mes traitą, mes toliau skaitysime, reiškia. Jis neprašė, tai kas teigia žmogų didžiausią džiaugsmą. Jis neprašė viešpatį žaidimą, jis neprašė, neatskleidė visų Krišnos esybės. Kad šitam gyvenime, šitam atviram pasaulyje, duosiam pasaulyje centrinė, šis yra Krišna. Ir jau nieko nėra. Krišna, kol jo nėra, nieko nebus. Kas mus gali apjungti? Materialita išorinė energija yra laikina. Jis labai trumpa, jos galia labai silpna, matot. Kaip sakiau, kol valgome 15 minučių, kol mylimės ten. Nu, 20 minučių ar daug vieną sekundę, toliau kas, kol vaikutį žinom, kol maža paklaidų sužaugia iki metų. Bet paskui, jeigu naktimis nemėga, mums jau kančia.
Kol draugavim ten, nu, metus, pusę metų, mėnesį, malonu, nu, mašiną, kol nusipirkom, kol norėjom jūs nusipirkti, kol galvom nusipirkti, kol įsėdami, kai turi vėl viskas, nes matai, aplink gražios, džik, dageris nesvaro. Namą kažkaip pastatyti, nu, taip atrodo, bet žiūrėk, kas turi namus, jokio džiaugsmo ten nėra. Jokio nėra, turit namus, ne? O yra, yra, ne? Viskas, tai jau tam džiaugsmo nebedėjo, kad tave pumpuotų, a, kaip gerai, a. Ir visko, ką dar pažiūrėtume yra laikina, tai energija išorinė vaikina, jis naigi maitinasi iš dvasinės tos pusės. Tai mes, kaip sakant, valgome, kas jau, kaip pravodas sako, kas suvalgyta. Bet kai jeigu mes atveriam širdį, mes priimam krišną, ten įsileidžiam, o, kitas pojūtis, kitas pojūtis. Va čia ieškot krišnos, reiškia, širdį yra begalybė. Iš to išeina viskas, absoliučiai, nes krišna, krišna kiekvienam daiktį yra, kiekvienam molekulė, atome visur, jis kaip parama, visur iš jo išeina, va. Kai atveri širdį, kai ieškai krišnos kiekviename, tame va, kiekviename jo ieškai, kiekviename žvilgsnė, kiekviename tam virpėjime, kiekviename garse, spalvoje, viskas va, tada visai viskas atrodo, jau tada ateina, hu, ateina, reiškia, nu, kaip didžiausias pasitenkinimas. Bet, kad čia dėtverti, man suvokti, suprasti, kiek reikia šitų žemėj pakentėti. Ir va, mes atėjau parašė, reiškia, jis atliko patį didžiausią darbą, kaip Prabhupada sako. Kokį darbą? Atskleidė, kaip mums čia gyventi. Jis davė tą didžiausią instrukciją. Kaip gyventi. Visai žmonėje davė, visai kūrinėje. Ir pusdieviam davė, ir mums ir demonams davė. Visiems davė. Be jų mums nebūtų nei viešpatės paveikslas atsiskleidęs, reiškia. Nu, aišku, čia tokia misija buvo viešpatės, tą reikia suprasti. Niekas nebūtų atsiskleidę. Nieko nežinotume. Kaip su to prietaisu, kur sakiau, nusiperkam. Pasivežtume, mes neįjungtume, jis neįjungtume tų funkcijų. Va, jeigu mes nestudijuojame vedų, mes neklausomės dvasinių mokytojų, mes čia klajuosim, visiškai akliriai, iškia, mes šviesos nematysim. Jis įdokit, aklas, esi, va, čia įveda, kažkas pasudino į tu nežinai, kokie čia žmonės susirinko, kokia čia ta aplinka, dar kur nors. Ir jeigu tau nors šių šviesos įleistų, kad tu matytum knygą ar dar kažką, tu žinotum net jau knygą, kaip atrodo. O tai pabandykit pamaituoti. Mes dvajų matę, žinom tos objektus, vaikų nebuvom niekada matę, aklas, ką jis gali suvokti. Tai va šitam pasauliu žmonės taip vaikšto, kli. Jie mato kažką, bet mato tai, kas, nu, iš tikrųjų tai yra tamsa, tai mato, maja, iliuzija, už to užsigribė. Už to užsigribė ir žmonės kaip veda, teka, gimdo vaikus, dirba, siekia kažko iš tikrųjų kli. Nieko nemato, nemato tikrovės. Ir čia ir baisiausia. Ir žmonės dėl to kenčia. Bet jeigu noras įsileidži šiek šviesos, jau atskiriai, kad čia knyga, kad čia gerai, kad čia blogai, kad čia durybė, kad čia aistra, kad čia neišmanimas. Tu pajauti, kaip gyventi, kaip kvėpuoti, kaip kalbėti, kuo užsiimti. Gauni tą skonį, skonis atsiranda, jaučiat kaip aktyv, jau praktikuoji, koks atsiranda skonis. Jis nepakeičiamas, reiškia, nieko nepakeičiamas. Nėra nieko skanesnio. Nebeįdomu ten nei gerti, nei rūkyti, nei nesąmonės kažką daryti, nei vokti, nei apgauti. Nei dar kažką reiškia, tokius nusiekti kažką, nei pavydėti, nei kažko norėti, ko tau nepriklauso, reiškia. Remėrė jėgoja į kažkokias, reiškia, ten gerai ar blogai, ten kažkas išlošė ar pralošė. Atsiranda žinojimas, matymas. Ir va tą padaro Krišnava. Krišna padaro kaip per dvasinius mokytojus, per bendravimą, reiškia, su atsidavusiais, per ateimą į programą, per studijavimą šventrašių šeimas, bagavotų, kitų vedinių kūrinių. Ateina pas mūsų ta šviesa. Ir čia vis labiau prasidaro, reiškia, mes daugiau matom, daugiau regim. O kaip yra? Kokie klausimai? Iš šiandienės temos. Mes pasiekėm, kai vasaros sėdi ir mastu, ką daryti. Viską parašiau, reiškia, viską reikia padariau, bet pasitenkimo nėra. Mes turbūt daug kartų padarom kažką ir vis tiek kažko jaučiam trūkti. Prašau. Pasidėlė buvo brahmanas, dvažda ražlionai, du kartų, ką reiškia du kartų ražlionai? Du kartų, aš praeitą kartą jau sakiau, vakar kaip studijavom, gal aš netiksliai paaiškinau, tai pirmas gimimas laikomas, reiškia, kai priešlytinį aktą šeima atlieka garbadana samskarą, reiškia, aukojimą, ritualas, kad mūsų tas pasimylėjimas nėra pasimylėjimas iš aistros. Reiškia, kad mes mylimės, ne taip savo, kad mums patinka mūsų seksas arba ten tas pasimylėjimas. Buvo atliktas ritualas Garbadana Samskara, tai reiškia, tai yra pirmas, kaip išventinimas, tos salos jinai pakeičiama jau švari, siela, suprantat, kuri bus mano vaikas.
Tai va, prieš lytinį aktą reikia atlikti garbadana samskaros iš ritualo. Tai čia yra pirmas gimimas. Antras gimimas, kai žmogus gauna brahmano virvelę, kai jis du kartų išventinimas. Ne vieną kartą, mes va vieną kartą gaunam, bet reikia jį dar toliau, kad gauti antrą išventinimą, reiškia, kad viešpat sujungtų tiesiogiai, tiksliau, dvasinės mokytojas sujungtų su viešpačiu Krišna, sakoma. Antras išventinimas, tai gal, žmogus gauna galimybę kartu tik gaiti mantrą. Tai yra dar privedimas žmogaus ir atidavimas į Krišnos rankas. Taip dvasinės mokytojas daro. Tai va du dar gimimas. Pirmą kartą, kad jau aš gimiau ne šiaip sau, kad ten klajojau ir mane tėvai pagavo, kaip kokį, žinot, paukštį narvą, kaip žinot, pagavo, būna tinklai. Tai va mūsų vaikai iš tikrųjų gauna paukščiukai. Taip ištiesiam tinklą, lytinis aktas skiria ir kažkoks liko, reikia, kai, tarkim, rudenį ten, kur ten prie Klaipėdos, ne, gaudo paukščius, kurie įskrenda į kažkur, tai juos žieduoja. Juos žieduoja, kai žinotų, kada jis, kur įskrenda, iš kokios šalies grįž, ten kitus pagauna, reiškia, kad žiūrėtų, kaip imigruoja. Tai va, mes vaikus tai pagaunam. Tinklas ištėtas, mylimės, nes tai būna nebičiukai, dar kažkas, reiškia, nežinom, kaip juos pradėti. Ir paukščiai skrito, mes pasitraukiam. O čia ne. Čia reiškia labai tikslus aktas, kad mes atliekam lytinį aktą su ta mintim, kad norim, kad ateitų, reiškia, švari siela ir kad mes ją galėtumėm išlaisyti atvest prie Dievo. Kai su tokia mintim mes atliekam lytinį aktą, tada tas vaikutis, kai išauks, jis irgi galvos, aha, tėvai mano, kiek galėjo man davė dvasinį, mano dabar pareiga ištemti tėvų savo į dvasinį pasaulį ir savo vaikus ištemti dvasinį pasaulį. Jūs tokia mintim jisai gyvensi. Ir tai yra didžiausia pagalba. Tai va, čia yra pirmas tas jau, reiškia, gimimas, o antras, kai gaunam antrį šventį. Tai dvasinis mokytis, kai mes laikomės reguliatyvių principų. Kas dar? Ką nori paklausti? Prašau. Вот как вас удивила первая книга параши, это как называлась Махабхарата. Махабхарата. Я все забываю эти названия, память уже не так. Ничего. Ну так вот, там я читала эту первый том, да? Там, когда я читала, я поняла, что это вообще не о земле написано. Там женщины, змеи фактически, по тысяче этих детей рожают, яйца, через яйца откладывают. Это фактически, я так понимаю, это наги? Да. Это адские планеты же? Да, наги, но это адские, райские. Адские, райские? Да, есть такие, значит, первый. По мусу речь хейна жемесная планетная система, речь паталос вадинамас. Но жемя с уж 70 тысячу йорчану просида прагору планетос. И там гивена речь наги, бет наги как пуздеви, речь, е геросе сальбосе. Tai yra viena iš formų, reiškia, žmogaus galva, o kūnas gyvatės. Tai, matot, nereikia stebėtis. Pats viešpats Garbhodakshaya, reiškia, Višnu, arba pats Mahavišnu, kuris guli priežastis vandeninė ir kūrė materialias visatas, tai jis guli ant Ananto šešos, irgi ant gyvatės, kuri, reiškia, yra didžiulio dydžio, visas kūnas, reiškia, kaip Kailaso kalnas spalvos, labai baltas. Ir kiekvienas kapišonas, reiškia, tos Ananto šešos, sakoma, o kapišonų tūkstančiai, kaip kobros, reiškia, turi dvi akis, kurios persmelgia žvilgsnių irgi viską nužvelgia ir varo baimė. Tai va, čia irgi yra forma viešpatis, Krišnas per daug, sakykim, tokią formą, Mahavišnu jį sukuria, ne, ir jis ant jos gulis. Viešpats ant viešpatis, galima sakyti, gulis, suprantat? Ir plus Garbhodakos vandeninė, kiekvienam visatui, irgi yra Ananto šeša. Reiškia, kurios guri Garbhodakshaya iš jo bambus išaugo lotosų stiebas, o iš stiebų atsiranda Brahma gimsta, o tam stiebė visas 14 planetų sistemos įdėsto, mato kaip struktūra. Tai nereikia stebėtis, reiškia, kad yra tokios gyvos būtybės kaip nagai. Ir Vasudeva aprašo taip, jis aprašo visos visatos kūrimą, ne tik žmonių, jis aprašo, kas vyksta ir su pusdėviais, nes pusdėviai karauja, kas aukščiausiuose planetuose, kas žemės tipo, reiškia planetuose, kas pataluose vyksta. Visas procesas ir kaip atsiranda, kaip kūrimas tas pasaulis, kaip atsiranda pas žepačiai, kaip, sakym,
iš Brahmos ten atsiranda jos sūnus ir kaip jis įdaugina tą, tuos gyventojus, visom formom, apgyvendina visą visatą. Tai va, tokia forma, reiškia, gimdavo. Tai tas pats, reiškia, daugybė būdų aprašyta, kaip žmogui atsiranda. Nors reiškia, kad emisija gali pas tos gyvatės ir papulti irgi pas tos nagus. Galiai, yra tokia galimybė, kad... Matot, yra, žiūrėkit, tie, kurie gaudo gyvatės, o ne jau žemė. Odus arba kiti dėl malonumo augina, kiti odą nudiria, dirba kažkokius papuošalus, suprantat, jie gyvenę susilieti, apie tą gyvatę ateina naktį, mastų, suprantat, medituoja ją, įsivaizduoja. Viskas gali būti to gyvatė. Gyvatė galima tapti pagal karmą, jeigu esi labai gudrus ir šnipštyk, kai moteris kalbėjai. Labai pykstant vyro, arba ir gelė. Vyras pareina, ne, na, kur buvai? Ir taip va, kur buvai, aiškinkis. Taip kai gauna, kobra žino tą, čiu, čiu, eina prie durį, jau jaučia, kad kobra laukia. Vyras padarė, čiu, čiu, įkelia. Ir taip kartais spaudžiai, tai vyrai, ir taip, išprūtėt gali. Taip yra. Va, tai čia, arba apkalba, arba labai gudrius moteris ir vyrai, čia kaip gyvatė. Vedos sako, kad gauti gyvatės skorpionų kūno labai, labai sudėtinga, matot. Savaiminė mirtis neleidžia įsivaduoti iš kūno. Va, toks kaip prakeiksmas yra. Aš nepamenu dabar, kas ten prakeikė. Gyvatės reiškia, kažkoks kiti iš žmonių reiškia, kad jos negali, vat, visos gyvos kitos būtybės, ne, augalai, medžiai, žmonės, žvėris, paukščiai, žuvis, pasibaigė gyvenimo trukmė, kai gyveno, nu, numirštam, padvėsė kaip gyvulys, ne, čia siela išeina, gauna kitą kūną. Gyvatė, kai baigėsi, arba skorpionas, šitai, jie neperina kitą kūną, aukštesnį arba žemesnį. Vėl gimsta gyvatė. Toks prakeiksmas yra. Reiškia, nu, kadangi, matot, žmonės kaip gyvatės labai prikenkia visiems kitiems, pridaro daug blogio. Tiek, nu, sukiršint gali visas tautas, apšmeišti, įgelti taip, kad nuodus pasėja. Gyvatė tai yra nuodai. Suprantat, forma, energija to. Tai va, gyvatė skorpionas negali gauti kito kūno. Ir gauna kitą kūną, gali pereiti, jeigu kažkas užmuša. Vienintelė sąlyga. Jeigu kažkas užmuša gyvatę, nes jis pakšti. Ta siela čiuk, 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 tilenda į kitą kūno formą. Va, toks prakeiksmas yra, reiškia, toks karminė būsena jų. Apie gyvatę šiandien. Bet gyvatės, atsiprašau, jis žia uži, а и змеи уже тоже как змеи, но они считаются хорошими. Ну, как, ну, все равно стыкиваться. Стыкиваться по дикуной форме. А если возле дома эти змеи живут? Вот у меня возле дачи змеи там, то есть эти уже живут. Это плохое предназначение? Не. Так раньше везде жили, ну, раньше у Гивяна, как и нам еще не мой, как лето, и пена додава, да, у нас. Только пена просаду, гал ишлайсвенцы, тишку, но гал святой Гивяне могло. Kažkojo kūno. Ne, jų nebijokit. Žaltys niekada nekanda. Jis kaip glubėjai, jis įsaugo, matot. Reiškia, ten nepasirūdys niekas, kas blogo. Tai čia kaip ežiukas. Tai žiūrėk, kaip pieną mėgsta, tai gyvatė, tai žalčiui gali duoti pieno, pripras, matysit ir nebibijosit. Ir įsaugo. Nes, matot, kur gyvatės ten anksčiau, gyvatės visur su pūsdėviais, su aukštom asmenybėm. Jos lydi, jos saugo, jos būna, patarė. Matote, sako, gyvatė protinga, gyvatė vaistai, čia gyvatė gyvatė nelygų, kaip ir žmonės. Kas gali? Tai... Ačiū. Hare Krishna.